Aš tavo komentarą apie rungtynes. Visų pirma, labai smagu, kad pagaliau laimėjau. Namuose visų pirma. Reabilitavomės prieš savo fanus, parodėm, kaip galim žaisti krepšinį. Aišku, varžybos buvo ne pačios gražiausios, bet labai smagu, kad visas varžybas išlaikėm vienodą tempą. Jiems bandant prisivyti, mes išlaikėm tą skirtumą. Manau, kad varžybos šiek tiek priduos pasitikėjimą mums ir nuims tą įtampą, kuris lėgė pastarosiomis dienomis. Iš tikrųjų, ar didelė ta įtampa buvo? Ar pavyks? Įtampa, aišku, kada pralošė varžybos, išlės varžybos, ta įtampa atsiranda, bet aš kaip sakiau, mes stengiamės neleisti tą įtampą ir giliai į galvą įsispirti, kad netrukdytų žaisti. Ir šiandien tikrai neblogai gavosi išpildyti. Pasakym taškų skirtumas, dabar tai nesvarbu, bet kažkada gali neužduoti. Gali svarbu, mes lošim taip, kad pelnytumėm paskutinius taškus, manau taškų skirtumas buvo svarbu. Užteks jau nemažai, ar ne? Pas juos tikrai nebus lengva lošti, negaliu pasakyti užteks ar neužteks, pergalė yra pergalė. Mindaug, ar pavyko pribėti varžovų savo žaidimą? Kalbėjom vakar, kad reikia varžovų. Kas patiko, kad neįsivėlėm į tą jų greitą žaidimą, kada jie bėga metą. Didelę dalį varžybų išlaikėm tą tempą, kurį norėjom, padarėm derinius iki galo. Aišku, nepavyko pataikyti kai kurių metimų laisvėms, bet manau, kad nepilnai, bet plano įvykdyti.